Mano auksinė žuvelė. Atik čia. Atik čia. Mano šaibos ir eurai ir gyvenimo prasmė. Atik čia. Sakiu. Žuviukai nemo plaukia. O kodėl jie čia atsigulė čia? Ūsiukus vyrai, apsikirpkit, nu kaip jūs taip? Hebra, aš nieko nenoriu sakyt, bet jums jau laikas būtų ūsus apsikirpti. Tai čia va kas būna, kai jūs išmetat spurgą nesuvalgytą į vandenyną. Nu, kažkieno kitą spurgą dar. Oi, bučiuotis kaip nori. Oi, ne, ne. Tokį šikną pasigavus, tai malonu nebūtų. Bet čia šviečintis. Nu, čia jau patys prieškit. Čia vaikai, kai nesiplauna rankų, tai va tokie gyvena. Man atrodo, kad mano arklys kažkoks be kojų pasidarė. Hebra, kur jis su kojos? Kokios arkliai be kojų? Sveiki, profesoriu Liuchtensteinai. Skaičiau jūsų knygą. Atsiprašau, jūsų žvilgsnis labai baisus. Patrikai. Patrikai. Patrikai, čia tu? Patrikai. Ojojoj, man atrodo, jam bėga nosis. Euro. Žiūrė, šito kokia. Bet jinai neturi net smegenų. Jinai tiesiog stumia savo. Sveiki, rykliukai. Savo, žiūrė, kariai atplaukė į mane. Žiūrė, pro pat plaukė. Tai ir jis. Aš nenoriu nieko sakyt, bet nepasiekiu žemės. Jokis. Tu pakipsi kur nors. Gyvatės. Jokis. Skaičiuoja pinigėlių su mažytėm rankytėm. Tai va kaip jie atrodo. O tas tai per langą žiūri filosofas. Tuo. Hebra, kuris metė atšaibą? Nesidomus kvapas čia toksai. Aš galvau, kad tie pingvinai didesni truputį. Nu, šitai tai mano Hebra. Bent jau būsiu jos kailį palietęs. Ai, saltin, čia tunos. Kelio nenorėčiau. Šito senelio nenorėčiau sutikti. Klaudamas. Ryklio maistas. O kur pats ryklis? Ai, dantukai kokiai, gražiai. Ai, gražiai dantukai. Oi.